Skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Sveiki, gyvi žinių radijo klausytojai. Sveiki, labas Alfai. Labas Rima. Ir šiandien vėl ketvirtadienis ir vėl skani mūsų laida. A ne? Na, aš galvoju, kokį mes šią kvapą dabar jaučiam studijoje. Gaila, kad žmonės negali jausti. Bet jūs, jeigu įsijungsite žinių radio internetinę svetainę, tai žinokite, tikrai galite pamatyti, kas pas mus ant stalo. Na, aš tau norėjau pradžioje atnešti kopūstų raugintų, bet pabijojau kvapo ir galvojau bent dėl vaizdo, kad jis jaustumė į temą turėti tų kopūstų, bet išvengiam šitą. Bet truputį kvapas panašus, tai mes turime... Ką tokia čia? Agurkus? Čia yra marinuoti agurkai. Marinuoti agurkai. Turime tris rūšis marinuotų agurkų ir šiandien kalbėsime būtent apie konservavimą, marinavimą ir auginimą. Ir kaip nuo seno lietuviai, ką marinavo raugino ir kodėl taip darė, ką daro pasaulis ir kokius įdomius produktus marinuoja ir kodėl. Ir klausime dietologų, kodėl... Ar reikia valgyti ir ar tai yra sveika ar ne, nes pavyzdžiui, japonai labai mėgsta marinuotų, tiek šviežius, tiek marinuotus dalykus, tai klausimas, ar jie gerai daro ar ne. Ir kalbėsime su vienu iš virtuvės šefų, kuris vienam garsiausių pasaulio restoranų yra dirbęs. Net ne viena, nu, žinau, galvės, iš tikrųjų 10 metų dirbo skandinavijos restoranuose, tarp jų ir, kaip tu minėjai, vienam geriausių ir žymiausių. Ir kalbinsim ir gal išklausysim gal kažkokį tai labai labai mielą ir fainą receptą pasakys. O aš laidos pabaigoje jum papasakosiu, ką įdomaus ir kitokio galima pasigaminti su burokėliu. Kaip jį atnaujinti ir jam įpūsti naujų vėjų. Nes lietuviai tikrai mėgsta tą burokėlį. Rima, tu mėgsti burokėlį? Mėgstu burokėlį, bet tai nėra mano mėgstamiausia daržovė. Jeigu kalbė apie marinuotą ar kažkokį ten dar kitokį, aš mėgstu žalią burokėlį. O kopūstas vis tiek marinuotas labiau patiktų negu burokėlis. Kopūstas, matai, man yra tokia nostalgija iš vaikystės, tai tikriausiai taip, nes tėvai raugindavo kopūstus. Tai aš tiesiog tikiuosi šiandien sugriausiu tavo stereotipą apie burokėlį ir parodysiu, dar įdėjus du ingredientus prie burokėlio galima išgauti fantastiškas salotas. Nu, pažiūrėsim, iš tikrųjų, kuo tu mane šį kartą stebinsi. Žinok, aš prieš laidą skambinau su tėčiui ir nes jie neseniai su mama išbandė, tėtis surado išbandė receptą, tai yra rauginto obuolių. Taip. Vieno obuolių, nes tu stebėjaisi, kad ne su kopūstais, tai tikrai ne su kopūstais ar su dar kažkuo. Jis tiesiog raugino tos obuolius, vanduo, cukrus, druska, sakė, vyšnių lapai, serbentų juodųjų lapai ir šakelė mėtos. Ir iš tikrųjų buvo puikus skonis, kol jie neperugo. Bet visą obolį reikia. Visą obolį. Ir iš tikrųjų paskui tėtis sako, bet žinok, Rima sako, mesgi galim rauginti ir morkas ir visą kitą. Ir aš galvoju, kodėl jūs niekada to neraugindavot per mano žinai, visą praeitį ir vaikystę, kuo aš ten pas juos buvau. Tai va, bet... Taip, bet Rima, aš tikiuosi tavo, kaip sakoma, ateitis rauginime. Žinai, ką man dar sakė tėtis, sako, Rima yra viena veda, tam reikia didelio kubilo, nes sako, litro tu neužauksi, nes neapsimoka ir tam tikrai reikia didelės taros. Tai va, tai yra didžioji problema rauginimo. O tu žinai, kur aš paraugęs agurkus jau treti metai, šiemet sukaks treti metai, kur aš juos... Tikiuosi ne balkone? Tikrai ne. Bet labai įdomiai, vieną mes filmavom laidą prieš 4 metus ir pagal seną lietuvių paprotį ir ne tik lietuvių, tai vadinasi, kai buvo karas, žinai, kur viskas liepdavo? Ežere. Bet vis tiek indo kažkokio reikia, tu nesumėsi. Taip, tai buvo ažolinė statinė, mes kaip ir įprasta raugiam agurkus, juos gerai užblombuojam, jeigu taip galima įsireikšti, ir tiesiog paleidome 15 metrų nuo kranto į tam tikrą vietą. Ir vieną statinę prieš 2 metus išėmėm su narais žiemą, kad būtų linksmiau, kažkur užtruko apie 35 minutės, kol rado. Tai dabar jau praėjo dar tiek metų, tai nežinau, ar rasim ar nerasim, bet aš noriu išlaukti, kad kokie 7-8 metai praeitų ir gal vasarą... Gal kas nors kitas yra salsė. Nemanau. Bet mes jau turime, taip, mes jau turime iš tikrųjų maisto ir valgymo kultūros specialistą Rimvydą Laužiką. Sveiki, ponė Rimvydai. Labadiena. Sveiki. Sveiki. Tai mes iš jūsų iš tikrųjų tikimės daugiausiai išgirsti apie tas lietuviškas tradicijas rauginimo. Ką lietuviai tie raugino ir ko neraugino jie? Na, šiaip, jeigu mes kalbėtume apie konservavimą platesnė prasme, tai turime tris tokius pagrindinius konservantus natūralius. Tai yra druska, cukrus ir spiritas. Tai be abejo, pati seniausia yra druska, nes
na, druska randama natūraliu pavidalu gamtoje, o cukrų ir spiritą reikia vienai per kitai pasigaminti. Tai be abejo, seniausias konservantas ir seniausi procesai, kurie buvo naudojami, tai buvo su druska. Tik va, problema Lietuvoje yra ta, kad mes neturime Lietuvoje druskos. Ta prasme, kad iš Baltijos jūros vandens išgarinti druską yra praktiškai neįmanoma tiek dėl mažo druskingumo, tiek dėl na, klimato zonos. Mhm. Tai realiai, jeigu bandytumėm gaminti druską Lietuvoje, tai nebent iš Sūnučio šaltinio druskininkose. Ir iš to atsiranda tokia problema, kad druska yra brangi, o tai reiškia, kad tokie dalykai kaip sūdymas, rūkimas, visoks konservavimas, rauginimas, marinavimas, tai yra ilgą laiką pakankamai daugiau prabangos dalykas negu kasdienybės reiškinys. Ir tada jau mes galim kalbėti apie vienokius ar kitokius valgymo papročius ir įpročius, kurie orientuoja daugiau į tokį, sakykim, kitokį, negu mes dabar esame įpratę valgymą, tai yra apie naudojimą daugiau šviežių produktų, o ne tiek konservuotų. Išskyrus, aišku, vieną augalą ir vieną atvejį. Tai senuose visuose dokumentuose mes randam tokį augalą barštį. Mhm. Tai yra, na, ne Sosnovskio barštis, bet jo giminaitis. Tai yra nenuodingas valgomas barštis, kuris auga mūsų kraštuose nuo labai senų laikų. Ir tai turbūt yra vienintelė ir seniausia, o taip pajokaujant, lietuviška daržovė. Ir barštis turi tokią labai gerą natūralią savybę rūkti. Tai turbūt, jeigu ieškotumėm seniausio rauginto produkto Lietuvoje, tai būtų rauginti barščiai, rauginti barščių lapai. Bet jis savęs rūkdavo, ar jam reikėdavo druskos dar kažkokių priedų? Vis tiek druskos visiems reikia, bet jis tokia turi iš savęs gerą rūgimo tokią savybę. Bet o koks šiaip, aišku, skonis jo? Kaip, koks skonis jo? Nebegalim sužinoti. Negalim? Nesuragavęs, bet pažįstu vieną žmogų Lietuvoje, kuris raugina barščius. Bet tai turbūt gal kažkiek ir rūkštinės gal net panašu, ar ne? Na taip, sakykime, aš gal daugiau įsivaizduočiau, kad arčiau raugintų kopūstų, nes barščio lapai taip, na, vėlgi aš jau nesu valgęs rūkštinės, jos pačios natūraliai yra rūkščios. Mhm. Tose, kad tos yra rūkšties, jose barščio lapuose tos rūkšties, tos natūralios tiek nėra. O mes esam girdėję, kad lietuviai skirtingose Lietuvos regionuose skirtingai ir konservuoja raugina agurkus, ar tai tiesa ar ne? Na, dabar vėl, sakym, aišku, turim pirmiausia skirti konservavimą nuo rauginimo. Na, taip, tarkim, rauginimas yra tik vienas iš konservavimo būdų, nes tai ten gali būti marinavimas, sūdymas ir įvairių kitokių konservavimo būdų. Dabar jau kalbėtume apie rauginimą, tai procesas technologiškai yra visur labai paprastas ir vienodas. Tai yra druska, vanduo, agurkai ir dar kažkas. Na, ten visokie gali būti lapai, vyšnios, krienai, kurie, sakykim, gali stiprinti rūgimą, silpninti rūgimą. Tai tų receptų įvairoviai nėra labai didelė, bet be abejo, pagal regionus mes galėtumėm bandyti ieškoti, na, vienokio ar kitokių niuansų, bet tai yra daugiau su tokiam kultūriniam įtakom. Vis tiek rytų Lietuva, Vilnius, karališkas dvaras, kokia nors ten itališka kultūra labai pasireiškia, kokia Žemaitija, tai arčiau yra Klaipėda, Kioningsbergas, na, Karaliaučius, Riga, vokiška kultūra. Tai tos tendencijos jos be abejo turėjo įtakos gastronomijai ir gali būti pasireiškę. Tik tiek, kad, nu, kaip sakau, ten tokia rauginimo atveju, tai nėra labai didelė technologijų įvairovė. O prie ko dažniausiai, tarkim, senovėje raugintus dalykus arba sudytus? Tos pačius barščius tikriausiai. Tos pačius barščius valgė ar prie didžiulio kepsnio, ar tai buvo prie kiaušinio, ar prie ko? Yra kažkokia? Barščiai tai dažniausiai sriuba įdavo. Tokia, na, lapų sriuba, ne burokėlių. Na, nes tie burokėlių barščiai toks pakankamai vėlyvas reiškinys yra. Tai čia ta tokia lapienė sriuba būdavo. O, sakykim, kokie nors, na, agurkai, na, tai pavadinkim, rauginti, tai iš principo garnyras prie įvairių mėsos, žuvies patiekalų, aukštienos patiekalų. Tai iš tikrųjų tą patį, ką ir mes darom dabar. Su raugintas agurkas labai panašiai. O yra gal kažkokia tai daržovė, kuriuos mes dabar neturime, arba yra ypatingas kažkoks receptas rauginimo, kuri gal vertėtų prisiminti, ar kažką tai pamena tokio? Šiaip iš atminties nepamenu, bet tarkim, na, tokia jau viena pirmųjų konservavimo knygų, tai yra Jano Šitlerio, tokio žymaus Vilniaus virėjo knyga parašyta 19 amžiaus, na, pirmoje pusėje, apie 30-osius metus, tai joje tikrai būtų galima ieškoti labai įvairių ir labai egzotiškų konservavimo receptų.
O turit pats kažkokį tai tokį konservavimo, taip vadinamą, firminį receptą? Na, nesu labai iš tų žmonių, kur daug kažką konservuoja. Šiaip, aišku, daugiau yra įdomu pabandyti vienus ar kitus receptus. Tai ten, tarkim, iš Maltos buvau atsivežęs receptą alyvogių konservavimo ir bandžiau, bet tiesiog buvo įdomu pabandyti, nes tai buvo labai archaiškas receptas ir pasižiūrėti, koks gaunasi skonis. Tai be abejo, vienas iš rezultatų tokių buvo tas, kad tas skonis buvo beprotiškai sūrus. Nes konservuojama buvo beprotiškai sūriam vandenyje, tai yra koncentratas tokio lygmens, kad plaukioja kiaušinis. Ir sakykime, jos, na, taip, mūsų supratimu yra beveik neįmanomai sūrios. Bet tik tiek, kad aišku, jeigu mes bandytumėm keliauti tokius, na, laikus, kokie 200 metų atgal, kai jau ta druska buvo pakankamai atpigus ir buvo pakankamai plačiai konservuojama, tai be abejo, žmonių skonio suvokimas buvo gerokai sūresnis, negu mes esam dabar įpratę. Nes padaryti nesūrų konservuotą maistą mums leidžia šiuolaikinės technologijos. Tai tarkim, dar turbūt ir jūs atsimenat, ir aš atsimenu, kai mama nusipirkusi silkę, ją mirkydavo pienę, kad ji nebūtų tokia sūri. Taip, ar pienė, ar vandenį, jūs taip tvarkingai mirkydavom. Tai šiais laikais iš principo silkės būna nebe tokios sūros ir jų niekur mirkyti nebereikia. Tai lygiai taip pat yra ir su agurkais, ir su tais pačiais barščiais, ir su bet kuriom kitom, tarkim, raugintom arba sūdytom daržovėm, ar kažkaip kitaip konservuotomis būtų gerokai sūresnės, negu mes esame pratę šiais laikais. Gerai, ponia Rimdai, ačiū Jums labai dar kartelį už pokalbį. Dėkui labai. Ką? Tai sužino... Mane tas barščius intrigavo, iš tikrųjų aš labai norėčiau pasižiūrėti internete, tai manau, kaip jis atrodo. VMG komanda padarys tokį savo iššūkį ir kažkokiais būdais gaus. Kaip tas barščius atrodo. Ir dar užsirašiau jo, reikės paskaityti ir pažiūrėti tuos receptus būtent 19 amžiaus. Kas ten tokio yra ir ką mes šiai dienai galima būtų pritaikyti. Nors man atrodo, kad pakankamai paprasti ingredientai buvo ir nebuvo tokie sudėtingi patiekalai, nors kai kurie patiekalai pakankamai, aš sakyčiau, net aprašymas sudėtingesnis yra, o su šiuolaikinėm technologijom taip viskas yra padaroma, nes ne vieną knygą esu išstudijavęs būtent senų laikų, tai mums atrodo iš aprašymo, kad tikrai viskas sudėtinga, bet kai įpini su visais prietaisais, kuriuos dabar mes turime technologijom, tai tikrai viskas yra pakankamai paprasta. O kitas dalykas, kiek aš esu ragavęs tų senovinių patiekalų, jie tokie truputį, mum atrodo, nelabai skanu. Žinai kodėl? Todėl, kad mūsų skonio receptoriai visai kitokie. Tai... Ir tiek daug mes turime tų skonių ir galimybių ragauti skirtingų vien prieskonių. Kiek mes anksčiau, kiek mūsų, pavyzdžiui, tėvai turėjo prieskonių ir kiek jau mes pažįstam. Tai... Bet tu, Alfai, ar girdėjai, kad va, būtent rauginti produktai yra sveiki produktai? Aš girdėjau, taip. Ir dabar apie tai mes galim pasišnekėti, nes jau turime dietologę, taip, Kristiną Jasmantinę. Kristina, sveiki. Sveiki. Kristina, sveiki. Taip, klausau jūsų. Kristina, papasakokit, ar naudinga valgyti konservuotus, raugintus būtent taip, produktus? Taip, sugriaukit arba paneikit tą mitą, kad sveika ar nesveika rauginti produktai? Jeigu kalbėsim būtent apie raugintus produktus, tai sakyti, kad nesveika, ko gero, neįmanoma, dėl to, kad pats populiariausias šio sezono žiemos laikos atstovas, tai yra tie patys rauginti kopūstai, pakankamai svarbi mūsų raciono dalis ir sakyti, kad jie juos valgyti nesveika, ko gero, nebūtų tiesa, reiškia, būtent dėl didelio vitamino C kiekio, dėl skaidulų kiekio ir dar turint omeny, kad mes ten tokių šviežių labai teisingų ir sveikų alternatyvų šiuo sezonu neturime daug. Taip kad nuo senovės būtent produktų konservavimo būdas, būtent rauginimo būdas, jisai išlikęs ir iki šiol ir matyti ilgai dar gyvos. Bet jeigu kalbėt plačiau šiek tiek apie konservavimo būdus, tai norisi paminėti tą patį šaldymą, ar ne, kaip labai teisinga ir būda, kur išlieka didelis kiekis maistinių medžiagų, apie džiovinimą, konkrečiai apie liofilizaciją, gal tarkim tą patobulintą versiją, kur vėlgi tas maistinių medžiagų kiekis ir išlieka tikrai labai didelis. Taip, kad tų būdų yra daug, tik tais reikia teisingai pasirinkti. Taip, pradėskite, prašau. O marinavimas kaip toksai, kadangi, nu, tai būtent
naudojamas yra, ypač jeigu tai yra spirito actas, o netarkim obolių ar kitų vaisių actas, tai tiesiog tų kontraindikacijų arba prieš parodymų tam tikrom žmonių grupėms arba žmonėms sergantiems tam tikromis lygomis, be bejonės yra kur kas daugiau, tai tos pačios skrandžio lygos, ar tarkim hipertenzija, padidėjusio kraujospūdžio lyga, ar tarkim inkstų įvairios lygos, kuomet bendras sunaudojamas druskos kiekis, actas naudojamas, tai jis turėtų būti ribojamas tokiu atveju. O ką reiškia ribojamas? Tarkim, tai per savaitę, pavyzdžiui, jeigu yra stiklainis, tas pusę litrų stiklainis marinuoto agurkų, tai kiek aš galiu jų suvalgyti? Galiu per dieną suvalgyti po kelis ir visą savaitę tą stiklainį vieną, ar galiu į dieną vieną tokį stiklainį suvalgyti? Pavyzdžiui, per pusryčius prie kiaušinienės, po to per pietus prie kokios nors, prie kokio nors kepsnio ir dar vakare ant kokio sumuštinio. Arba kaip užkandį. Jo, iš tikrųjų viskas priklauso nuo bendro suvartojimo druskos kiekio. Tai sakykime, jeigu toks žmogus, kuris supranta ir suvokia, kad jam druskos kiekis turėtų būti ribojamas dėl tam tikrų ligų, jisai visą dieną valgo visiškai nesūdytą maistą ir visiškai nepasirenka daugiau jokių kitokių produktų, kurie natūraliai turtingi druską, na, tarkim, alyvogės arba koks fermentinis sūris. Tai aišku, kad tokie agurkėlį vieną kitą sutriaukštį jisai gali, bet vėlgi viskas priklauso nuo to, kokia bus jo bendra raciono vertė ir kiek jisai gaus tos druskos iš kitų šaltinių. Ar yra padaryti kažkokie tai tyrimai ir kaip geriau valgyti, tarkim, įsivaizduokit tą baltą mišrainę visų žinoma, taip, ir ten yra dedami arba marinuoti, arba sudėti ir auginti agurkai. Ar švieži agurkai organizmui skirtumas yra, ar jau kai yra viskas permaišoma su majonezu ir yra 7 produktai skirtingi virti, tai jau nėra skirtumo. Ką jūs pasakytumėte? Tai? Čia tiesiog, man atrodo, komentaras galėtų būti tik tais vienas, kad galima viską užmušti riebalais, šiuo atveju tarkim majonezu. Ir jeigu kalbėt apie tai, kad ten bus 7 produktai, na, skirtingi produktai, ten dera, nedera, tai čia ko gero kitas klausimas. Bet vertė tokio maisto nebus labai didelė. Ir klausimas, ar ją labai ten pakeis šviežias agurkas, sūdytas ar marinuotas. O jūs turit kažkokį tai receptą savo ir labiausiai mėgstamą sūdytą ar marinuotą produktą? Ko gero, nelabai turiu. Aš labiau mėgstu šaldyti, negu sūdyti ar marinuoti. O jeigu marinuoti, tai marinuoti nebent agurkai, bet jie tikrai čia būtų iš tų variantų, kuriuos reikėtų valgyti tikrai retai. Supratau. Gerai. Ačiū, Kristina. Labai. Ačiū labai už pokalbį. Ir va, kaip sakoma, taip, Kristina kalbėjo, taip žiūrėjai tuos agurkus ir žinau, kad juos ragausi. Aš prieš akis, kas mus tikai įsijungia, tai žinokit, žinių radijo klausytojų, kad manęs laukia degustacija. Kiekvieną savaitę Rima paruošusi vis skirtingus ingredientus. Praeitą savaitę ruošė duoną. Nekepiau, pirkau. Pirkai duoną ir man reikėjo atspėti, kuri yra pigiausia, kuri yra brangiausia. Ir padaryti išvadą, kodėl. Ir kaip, tarkim, tam tikrom apgaulėm mus papirka. Tai duona papirko tiesiog, kadangi joje buvo daugiau cukraus, tai skonis jos buvo truputį pagerintas. Bet tu sakai, natūraliai tau buvo ta pigiausia, man rodos, skaniausia, tu išsirinkai taip, o atspėjai, kuri brangiausia, bet tau skaniausia buvo ta pigesnė, kurios tu net nežinojai kainos. Taip va, jo, o dabar laukia 3 agurkų degustacija ir mes po keletos minučių ragausim jos. Tiksliau, aš ragausiu. Taip, tu ragausi, aš irgi gal ragausiu, nes aš žinau, kurių norėčiau paragauti vėl, pajusti tą skonį. Tai ką, o dabar mes turime jau kitam laido gale vyrėją Mantą, kuris Matai. Sveiki, Matai. Labas. Matai, papasakotit būtent apie raugintus produktus, kur, kaip jūs naudojate juos. Ir jūsų jo kontaktės, tai, nes mes jau prieš tai ir Alpas minėjo, ir aš, kad Matas yra tas žmogus, kuris 10 metų dirbo Skandinavijos restoranuose, taip, Matai? Taip, taip, tikimės iš jūsų, kad supažindinsit su ta Skandinavijos rauginimo kultūra, fermentavimo rauginimo kultūra. Gerai, na, visų pirma, 10 metų buvo tai, kada aš išvažiavau iš Lietuvos, bet teko pagyventi ir kitose šalyse be Skandinavijos šalių, bet iš esmės aš pats tai labai esu užsidegęs dabar fermentaciją, tyrinėjimu ir iš vyrėjo pusės, tai yra, man atrodo, labai natūralus jausmas, nes, kaip sakyti, yra augalų karalystė, praktiškai neribota įvairovė produktų, kuriuos galima rauginti ir gauti
ta prasme, pačius įvairiausius skonius. Bet jūs kalbate apie Lietuvoje galimybę. Augančius produktus, taip, ar kažkokius atsivežtinius? Taip, tiek Lietuvoje, tiek tai aišku, elementarios daržovės, kaip pat ir dabar, va, kol klausiausi jūsų laidos raugintus kopūstus ir pats valgiau, pats susirauginęs buvau. Bet iš esmės, jo, kas liečia Skandinaviją, Daniją, iš restoranų pusės, rauginama yra viskas iš eilės. Visi augalai, visi lapiniai augalai, šakniavaisiai, vaisiai, uogos. Kas keisčiausio lietuviui būtų, vat, na, iš jūsų patirties, ką keisčiausio esat matęs rauginto, ar pats galbūt rauginės dirbdamas? O, keisčiausio, man asmeniškai keistas jau toks nebereikšmingas žodis, bet gal kas, kaip dabar va, Lietuvoje, kurį laiką būnu, teko įvairių dalykų paragauti ir išbandyti, ypač su kolegomis iš restorano Voksas. Tai jiems keisčiausias buvo slyva, iš tikrųjų. Slyva, kriaušės, vaisiai buvo labai, labai keistas naujienas, kad galima rauginti vaisius. Rauginimas užtrunka truputį trumpiau, bet rezultatai man tai fantastika yra. Ir kas liečia kulinariją, aukšto lygio restoranus, tai atveria tikrai didelės galimybės dirbti tokiais skoniais. Tai tiesiog yra toks irgi mąstymas atskleisti produktų, paprastų, kasdienių produktų, dar neatskleistas savybės ir charakteristikas. Už tai aš asmeniškai stengiuos rasti neišnaudotų būdų dirbti su eiliniais vaisiais, eiliniam daržovėm, kasdieniais tokiais produktais. Tai. Super, gerai, ačiū labai, Matai. Ačiū, sėkmės, sėkmės. Ačiū labai. Ačiū. Ar gavai tu, beje, Rima, slyvą būtent rauginti? Ne, bet labai suintrigavo, matęs kalbėjimas. Aš galvoju, kad jo obuoliai man buvo egzotika, iš tikrųjų, čia kriaušės. Tikrai slyvos. Labai, aš esu ragavęs, tikrai labai skanu. Ir vyšnios, būtent, nu, toks keistas. Bet apie rauginimą kalbėjau. Taip, apie rauginimą kalbu, bet būtent ir naudojami šitie visi dalykai, būtent vaisiai arba uogos prie mėsos patiekalų arba prie žuvies ypatingai. Ir tada ta, galima sakyti, kad Lietuva niekada neturėjo citrinos ir būtent šie pakeitalai puikiai tam tinka. Ir ką, tai mes dabar netrukus padarysime mažą pertraukėlę, po kurios lauks. Dar kalbėsime su vienu šefu. Dar su vienu šefu kalbėsime, padarysime mažą pertraukėlę ir tada bus degustacija agurkų ir mano ypatingasis receptas su burokėliais. Tai netrukus pasimatysim. Iki. Skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Sveiki sugrįžę, čia Žinių radijas ir aš Alfas ir mano nustabioji kolegė Rima. Elkai, kokie komplimentai. Ir šiandien mes kalbame apie marinuotus, konservuotus ir augintus dalykus ir turime virtuvės šefą dabar kitam laido gale, tai yra Ernestą Viršvilą. Sveiki, Ernestai. Sveiki. Labą dieną. Ernestai, papasakokit, ką savo virtuvėje dabar jau pats ant bangos jau toks produktas, marinuotas, konservuotas arba sūdytas? Iš tikrųjų, tokio kaip po vieno produkto negalėčiau vardinti, yra keletą. Tai yra tie patys burokėliai, griežiai, salierai, nėra vieno produkto, yra keletą, kuriuos marinuojame. Ir iš tikrųjų, kas liečia marinavimą, kiek vienas dalykas marinavimo, kitas dalykas rauginimą. Labai įdomus dalykas yra tame, kad ne visada toli gražu gaunasi taip pat. Ir kaip jūs žinot, kur mamo sakydavo, kad negalima ten kopūstų, kai yra pilnatis raukti, tai kartais mes lygiai taip pat nesuprantame, kad gaunasi vieną kartą geras produktas, ta prasme skanus, visi džiaugiasi, o kartais receptūra tas pats, temperatūra tas pats, viskas atrodo tas pats, o iš tikrųjų produktas paima ir visie gaunasi visai kitoks. Reikia klausyti mamų ir močiučių. Čia žinot, kaip su santykiais kartais atrodo darai pagal tą patį kurpalių, bet gaunasi kitaip. Tai gerai, o Ernestai, koks jūsų pats mėgstamiausias, tarkim, produktas? Arba gal atradimas, irgi vis tiek keliaujate, matote ir gal ta pati rauginta slyva jum kelia kažkokią nuostabą, ar yra kažkas tai dar kito? Tai yra kitoks, tai yra vat, ta pati rauginta slyva, raubulysis yra kitoks, jeigu dažniausiai asociacija lietuvio galvoje, kada pasakai rauginta, tai būna iš karto su kopūsų tokia asociacija, viena iš dažniausių. Tai tie patys rauginti vaisiai jau yra kitoks, arba tas pats raugintas česnakas jau yra visai kitokio, kaip pasakyti,
kitoks pobūdis, bet tokio kaip po mylimiausio, ir šiaip ne tik, kas liečia su rauginimu, bet ir su kitais dalykais nėra to mylimiausio. Mylimiausio žeina mėnesis, varai su salierais, ir tada praeina meilė, tada užeina pomidorams. Nu, tai va čia yra toks besikeitaliojantis pastovė. Bet galima sakyti, kad, pavyzdžiui, jau ankstyvą pavasarį to tų marinuotų arba sudytų dalykų jau beveik nelieka. Ne, iš tikrųjų, kas liečia marinavimą, tai jis, vadinkim, mes jį išėmėme iš meniu tada, kada prasideda pavasaris, nes natūraliai norisi tiems patiems svečiams, kurie yra restorane, kad jiems norisi to, kas yra už langų. Dabar nesinori, tikrai labai nesinori dėti į lėkštę našlaitę žiedą ir lygiai taip pat nesinori pavasarį tada, kada visas kalasi, visi žiedai, visi tie ugliai ir taip toliau, tada nesinori dėti rauginto, nes jis atsidėjojasi visada su rudiniu ir žiemą. Ar tiesa, kad šiaip raugintų dalykų ir šiaip raugintus dalykus geriausia derinti su žuvimi? Neturiu, iš tikrųjų, toli gražu neturiu. Dabar va, vienas iš mano sušefo mėgstamiausių piurių yra raugintų kopiūstų. Tai yra raugintų kopiūstų piurė, kurią mes derinam būtent prie riebių keulienos. Jeigu va, kaip vynas baltas labai gerai nuėma, vadinkim, riebalą, tai dar mes ją transformuojame galbūt tą piurę, tai taip čia būtų, kurie mes būtent ne prie žuvies, o prie mėsos duodame. Supratau. O dar nes tik klausimas, ar galima sakyti, kad rauginti galima praktiškai bet ką? Ar yra tokių dalykų, kurių nereikėtų rauginti, jūsų patirtis? Iš tikrųjų, negalėčiau pasakyti, gal dar nepataikiau ant tokio labai, nu, nėra tie patys skoniai visiems priimti, nėra rauginti turbūt galima bet ką, bet ar viskas patiks, va čia didžiausias klausimas. Klausimas turbūt yra, ar reikia? Turbūt, ne? Nu, jo, čia jau, kaip pasakyti, surauginti galima, kokią irgi galima surauginti, bet tikrai nereiškia, kad reikia tą daryti. Gerai. Ačiū, Ernestai. Gerai, ačiū, Ernestai. Linkėjimai Kaunui. Ką, gal dabar jau mūsų... Metas degustacijai. Degustacija. Taip, tai aš turiu prieš savo akis trejus skirtingus agurkus. Dydžių formų agurkus. Dydžių formą, bet visi yra tokie... Kainu irgi. Jeigu kas tik dabar įsijungia žinių radiją, tai galite įsijungti būtent į internetinę svetainę ir pamatyti, kaip jie atrodo, nes mūsų operatoriai puikiai dirba ir gali net priartinti ir pamatysime mes juos. Tai nuo kurio pradėti? Nuo kurio tik nori, Alfai. Gerai, paimu mažiausius tokius kaip karnišonai. Gerai, traškiai iš tikrųjų. O tu žinai, kodėl agurkai kartais traška? Jaučiu, kad tu atskleisi. Taip, šiuolaikinės technologijos leidžia įdėti papildomų priedų, kuriuos padaro būtent tą traškumą, nes mūsų mamos senelės visą laiką išgyveno, jeigu agurkas būtent ypatingai marinuotas nėra traškus. Šiais laikais nereikia dėl to jo pergyventi, todėl kad... Sakyk, kad tos modernios technologijos palengvina gyvenimą gerokai. Taip. Labai traškus, pakankamai sūrus ir toks aštrokas, sakyčiau. Ir iš tikrųjų mažiausias iš visų agurkų šiam stalo. Taip, tada antras yra. Traškumas toj, aš stengsiuosi prie pat. Tie labiau traškėjo, ne? Tie labiau traškėjo. Mažiukai. Ir dabar galvojam. Tu jauti skirtumą tarp jų? Jaučiu. Man čia mačiau mažiau atsusą, bet tikrai to žodžio prasme. Mažiau, jie nėra labai tokie intensyvus. Ir čia labiau jaučiu gal kitus poskonius, o pirmose agurkose jaučiau didžiulį kiekį acto, nu, nes jie karnišonai tokie. Mm-hmm. Ir tretieji yra didžiausi. Mažiausiai traškus. Tokie kaip naminiai. Labai keista, kai radijoje skamba čipsėjimas. Tavo kramtymas, jo aš sulaukiu, sulaikius kvepavimą, laukiu tavo verdikto, kurie tau yra skaniausia ir mes tada pakalbėsim apie kainas. Man šitie, galima sakyti, turbūt gal patys skaniausi yra, todėl kad mažiausiai jaučiami acto, bet man labai keista, kodėl jie yra nupjautais galais, todėl kad kiti prieš tai, du esantis galiukai nenupjauti yra, o šitie nupjauti, tai jie yra arba iš turgaus, arba iš tavo senelės, arba iš tavo namų.
Taip, Alfai, tai visiškai teisi, čia yra mano uošvenis. Tikrai? Nes... Aš sakau, aš tau staigmeną paruošiau, tai va šitas stiklainis buvo iš mano namų. Tai, bet ir jaučiasi, vat ir matosi, kad to priedo traškiso, kai, žinai, tortuose būna dabar įdėtas tas traškus sluoksnis, dėl kurio visi pamišė, o ten yra tiesiog tam tikrai traškučiai, kurie aplieti šokoladu ir kai jūs juos dedate į kremą arba į tam tikrą sluoksnį, jie neįsileidžia ir tas traškisis lieka. Tai agurkai irgi turi. Kelmi linkėjimus nusiųsti. Kelmi linkėjimai. O kaip manai, koks yra skirtumas tarp tų agurkų, kuriuos aš pirkau kainos? Kartais. Aš manau, kad, žinok, karnišonai yra turbūt brangesni už tuos... Ir tu teisus, iš tikrųjų, kilogramas šitų mažųjų agurkiukų kainuotų 4 eurus, o tų vidutinių eurą 22. Tai vat, kaip sakoma, bet ir karnišonai turbūt, aš tai labiausiai karnišonus mėgstu naudoti įvairiausiose padažuose, tarkim, prie žuvies arba prie salotų, bet tiesiog, jeigu šiaip valgau, ten prie kokio nors sumuštinio, tai kartnišonai per daug tokie eitrus ir intensyvus, kad jie tiktų. Tai gerai, o dabar mano rubrika. Tavo rubrika, virtuvė. Radio virtuvė. Taip, o radio virtuviai, Rima, aš tau paruošiau burokelius ir norėjau šiandien parodyti, kaip ir kiekvieną kartą laidoje, kad iš paprastų ingredientų, kuriuos galima rasti kiekvienoje parduotuvėje, tikrai galima paruošti labai skanų patikalą ir kadangi tu nelabai mėgsti burokelius. Aš jas valgau tik su ošku sūriu, aš tau prisipažinsiu ir tai jau kinuosiu po truputėlį prie šitų skonio. Tai šiandien iššūkis. Aš jum klausytojai ir Rimai noriu parodyti, kad burokelį galima puikiai suderinti su prisirpusiu saldžiu ir skaniu mango vaisiumi ir su granatų sėklomis, nes granatų sėklos turi rūgštelės ir vėlgi labai daug pasaulyje šiaip granatą mėgsta derinti su burokeliu ir tą patį oškos sūrį, feto sūrį naudoti, bet mano dar vienas iš ingredientų, būtent mango vaisius, kuris dar tokio duoda ypatingai saldumo, nors burokėlis irgi pakankamai saldus yra, bet mangas turi tokio pušies poskonio. Sakyčiau taip, tokio spiglių poskonio. Kaip somelyje. Ir kaip man dabar atrasti tą tai dabar, pušų žiūrėk, spiglių poskonį. Tai ką jums reikia padaryti namuose, tai tiesiog nusipirkti arba iš savo sandėliuko arba iš Lietuvo pasimti burokėlių marinuotų arba konservuotų. Jie gali būti pjaustyti kubeliais arba juostelėmis, arba kaip ir dabar yra tokiais gražinėliais. Ir juos kartu sumaišyti su pjaustyti tų mango vaisių ir ant viršaus užbarstyti granatų sėklomis. Truputį alyvuogių aliejaus gali būti, arba rapsų aliejaus ir viskas. Sūdyti nereikia, todėl kad patys burokėliai iš savęs yra jau marinuoti sūdyti. Mm-hmm. Tai mangas tiesiog jos dar labiau pagyvins ir atskleis jų tokį, pajausi. Tą... O toks patiekalas, tai labiau tinka pietums, vakarieniai, viena su kažkuo. Jis puikiai tiks ir vakarieniai. Aš manau, kad pusryčiam gal jis labiausiai gal nelabai reikėtų valgyti, bet tarkime, jeigu čia pridėti dar oškos sūrį arba feto sūrį, tai jis puikus gali būti užkandis pietums, kas nemėgsta labai riebiai valgyti, o nori išlikti žvalus, energingas ir lieknas. Tai piragaujam? Tu tik pirmiausia man parodė, kaip tai reikia. Tai tiesiog aš siūlau iš pirmo įbesti šakute į mangus, truputį užkabinti granatų ir paimta. Aš irgi turiu ir servetėlę, tai kadangi kažkam tai reikia kalbėti tuo metu, kol tu valgysi. Oi, ne, tai kol aš dar pradėsiu valgyti, tai tu drąsiai galėsi, kad suksiu mikrofoną, kad komfortiškai jaušiausi. Patrauksiu kompiuterį, kad nelaimė neįmiktų jokia. Nes bet kuriuo atveju tai taip, kad burokėlis... Bet yra po vieną valgyti, taip? Ne, kartu. Aš siūlau, gali taip atlaužti... Taip atrodyti, pavyzdį. Va, gali atlaužti tiesiog burokėlio gabalėlį. Ir jį tiesiog... Burokėlis yra tik tai tuo atveju blogas produktas, nes ant grindų išmetus ar dar kažkur, žiūrėk, ir besk, tavo pilko mėgstinio. Besk, ir nieko tokio, jeigu ten tie mangai truputį kaip spagečiai nuo šakutės drypsos. Ir dabar paragaukis. Bet vertas kadro vaizdas iš tikrųjų fotoaparato. Taip, tai įjunkit mus ir video pažiūrėkite. Kaip mes valgom tiesiog nemeterį. Aš tikrųjų labai nemandagiai, bet ką padarysi, radio virtuvė. Aš šiaip šitą salotus mėgstu valgyti su žuvimi, kurie tiesiog, tarkim, išfiletuota žuvis, lengvai ant sviesto ir alyvuogių aliejaus iš abiejų pusių apkepama ir tiesiog toks garnyras, jokių bulvių, o toks pakankamai... Ir egzotiškas, bet kartu ir lietuviškas, ir truputį gruziniškas. Stiek, aš dabar norėčiau prie jo.
Nežinau, ar galiu sakyti į eterį. Manau, kad gali, Alipai, aš norėčiau silkės. Silkės? Silkė, žinok, čia irgi tiktų. Silkė, idealiai. Žuvis arba, pavyzdžiui, ir jeigu mėgsta kas sudytą lašišą, gali būti sudytą lašišą ir jeigu norite pasigaminti sumuštinuką, kokį tą brusketą vadiname, tai pakepinkite iš abiejų pusę, tarkim, čebatos duonos ir ant viršaus galite užsidėti būtent tokį mišinį pasidarį. Žinok, aš jau piešiu savo vakarienę, iš tikrųjų esu atradu skandinavišką silkę, kur būna šiek tiek rožinė, tai čia būtų kažkas wow, tik reikėtų nepadauginti, nes paskui reikėtų vandens gerti ir te būčiau užtinus. Bet tokie praktiniai galima. Patarimai. Taip, praktiniai. Motiškai pagadarybai, kaip sako, ne šito nevalgysiu, ne šitas truputį tinsta, ne čia truputį plaukam kenkia. Ir dar kas gerai, tai yra ganėtinai sveika, taip, nes tai yra mangas, tai yra granatai, na, burokėliai yra marinuoti, tai gal šiek tiek ne, minuso, jeigu, nes cukraus druskos yra, bet... Bet jeigu jie būtų rauginti, tai būtų iš vis idealus ir sveikas patiekalas, kurį galėtume tikrai pavaišinti net kažkui, pavyzdžiui, Japoną. Nes aš švečiau prieš kiek čia, 7 mėnesius buvau Japonijoje, tai iš tiesų jie labai dažnai ir daug valgo ir būtent sudytų raugintų produktų ir lygiai taip pat šviežių. Ir sako, kad va čia ir yra balansas, kada organizmui reikia to subalansuoto maisto, kada yra tiek truputį ir šviežio, bet kartu ir raugintų. Norisi kartais tos rūkštelės, norisi ir čia niekur nuo to nedingsi. Tai va, tai toks šiandien receptas, tokia šiandien buvo ta laida, mes susitiksime jau lygiai po savaitės. Po savaitės, ketvirtadienį taip. Ir kalbėsim apie skanius dalykus, apie kasdienybę, kurią galima nuspalvinti ir padaryti žymiai skanesnį. Tai valgykite įdomiai, valgykite sveikai ir susimatysim po savaitės. Žinių radijoje. Iki. Iki. Jūs klausotės Žinių radijo.